Labas vakaras, mėlyjei. Labas vakaras. Vis girdime skatinimus persėsti į elektromobilius. Tačiau ar pačiam vairuotojui tai finansiškai apsimoka? Ir pagaliau, ar užtektų elektros energijos visiems žmonėms, jeigu staiga visi mes sėstume į elektra varomus automobilius? Aš matau vienintelį kelią, tai yra atsinaujinančios energetikos plėtra. Didžiausia bėda yra tai, kad poreikis elektros yra labai koncentruotas, nes dažnai būna, kad reikia vienu metu. Ar Dakare važinės elektromobiliai? Tai jau važinėja. O įsirengus saulės elektrinę, ar sunaudojate dabar daugiau energijos? Taip, pradėjau sunaudoti. Nebetaupot. Informacinio portalo apie elektromobilius įkūrėjas Tadas Ratkevičius sako, kad jeigu neturite savo įkrovimo stotelės, tikrai neverta pirkti elektromobilio. Kiek elektros suvartoja elektromobiliai? Kiek važinėjimas tokiais automobiliais tai kainuoja vairuotojams? Kviečiu pasiklausyti Tado Ratkevičiaus minčių ir įžvalgų apie elektromobilius. Informacinio portalo apie elektromobilius įkūrėjas Tadas Ratkevičius sako, yra tik viena priežastis nepirkti elektromobilio. Svarbiausia, ką reikia žinoti apie elektromobilio įkrovimą ir šiaip jo įsigijimą, kad jeigu tu neturi galimybės jo krauti namuose arba darbe, tai geriau kol kas apie elektromobilį negalvoti. Nes krovimas viešose stotelėse, kaip pavyzdžiui ir šitoj, jum atsijais tiek pat, kiek važiuoti benzinu arba degalais, kitais degalais varomu automobiliu. Tai nebus pigiau. Tada sako, yra keli elektromobilio įkrovimo būdai. Vienas jų namuose. Šis būdas pigiausias. Įkrauti elektromobilį namuose naktį ar savaitgalį kainuoja apie 2 eurus. Jeigu krausite mieste viešose krovimo stotelėse mokamose, tada mokėsite iki 8 eurų už 100 km. O jeigu krausite super greitose stotelėse, kurioje Lietuvoje jau atsiranda po truputėlį, ten 100 km gali reikėti mokėti nuvažiuoti netgi už 16 eurų. Jeigu tu paprastai važinėsi mieste ir naudosi savo elektrą, tai bus žymiai pigiau, nes vidutiniškai skaičiuojant 100 km nuvažiuoti su degalais apie 10 eurų kainuoja. Elektromobiliais ne vienerius metus besidomintis Tadas pastebėjo vis dažniau susidurinti su tokiu požiūriu, kad pakanka įsigyti elektromobilį ir visa kita turi būti nemokamai. Nevertėtų pirkti elektromobilio vien tam, kad tai bus nemokamas važinėjimas. Nes netgi ir tos stotelės, kurios dabar yra nemokamos, labai greitoje ateityje jos bus apmokestintos. Tadas juokauja, turėtų įstatymą uždrausti pardavinėti antrą šeimos automobilį, ne elektromobilį. 90% yra tikrai atveju, kai antras šeimos automobilis, jeigu tu jį perki naują ir turi kur krautis namuose, turėtų būti elektromobilis. Nes tikrai nebūtina deginti tau degalus, vežiuojant vaikus į mokyklą, važinėjant mieste, tam pilnai užtenka elektromobilio. Bankininkų dirbantis Tadas sako, lyginant elektromobilio ir kitų mašinų kainą, reikia žiūrėti į visą eksploatacijos laiką. Jeigu už elektromobilį teks sumokėti 20 ar net 50% daugiau nei už analogišką mašiną su vidaus degimo varikliu, tai vėliau jums nereikės leisti tiek daug pinigų kūrui ar automobilio techniniai priežiūrai. Tada sako vienas dažniausių dabar egzistuojančių mitų, kad elektromobilio baterija po 5 metų bus jau netinkama naudoti. Didžiausia istorija turi Tesla matyt automobilį ir tikrai yra tokių, kurie nuvažiavę ir po milijoną kilometrų ir tas degradavimas baterijos nėra toksai didelis. Be abejo, baterijos sveikata arba tai, kiek ten yra likę joje sveikų celių, labai priklauso nuo naudojimo. Kuo mes lėčiau krausim bateriją, kuo mes krausim daugiau namuose, o ne greitose stotelėse, tuo yra sveikiau baterija ir tos celės bus ilgiau sveikesnės. Bet tikrai didžioji dauguma automobilių gamintojų duoda bent 8 metų garantiją. Tadas vairuoja hibridą, kodėl pats dar neturi elektromobilio? Prieš beveik 5 metus aš ieškojau irgi alternatyvos naujam šeimos automobiliui ir kadangi mes nusprendėm, kad mums užtenka vieno šeimos automobilio, tai aš ieškojau tokio kaip ir kompromiso, kad galėčiau mieste
mieste, vežiodamas vaikus į mokyklą ir darželį, važiuoti elektra, o jeigu reikia važiuoti pas lankyti giminės tėvus, į užmiestį galėčiau su tuo pačiu automobiliu be jokių didelių problemų važiuoti. Tai įkraunamas hybridas buvo tuo metu iš tikrųjų pati priimtiniausia versija, tai yra vėlgi puikus žingsnis pirmas į tą elektromobilumą. Nes kai tu išbandai neturėdamas tos baimės, pamatai, kaip vis dėlto, kiek tu gali nuvažiuoti tą elektrą, kaip yra su krovimu. Kitas žingsnis, kaip aš sakau, yra tikrai tik tai elektromobilio link. Ir mes jau apsisprendė, kad tikrai šiemet keisim į pilnai elektrinį, nes per tą laikotarpį labai išsivystė pasiūla elektromobilio ir dabar galima turėti vieną šeimos automobilį pilnai elektrinį, kuris patenkins visus šeimos poreikius. Mums be galo pasisekė, nes šiandien studijoje yra Ieva ir Vitoldas, kurie patys vairuoja elektromobilius ir gali pasidalinti, kaip ten iš tikrųjų yra, visais už ir prieš. Mielas Vitoldai, jūs neseniai grįžote iš savo tokios nuostabios kelionės į Suomiją, tiksliau nuo Suomijos į Lietuvą, nuostabinai tuo, kad jūs važiavote elektravaromą automobiliu. Sakykite, kokie įspūdžiai keliaujant tokį atstumą su tokiu automobiliu? Atrodytų, kad labai didelis iššūkis, nes daugeliu žmonių iššūkis nuvažiuoti į Palangą. Taip. Vilnius Palanga yra elektromobilių matavimo vienetas, dabar Taip. Galima lietuviškas matavimo vienetas. Ar nuvažiuoja, ar nenuvažiuoja, kokiu greičiu nuvažiuoja, tai Rovaniemi, ten, kur gyvena kalėdų senelis, yra šiek tiek toliau. Tai nuvažiavam ir priekį ir atgal, ne tik atgal, Taip. Nes reikėjo kažkaip ir ten patekti. Tai yra įmanoma. Tai aš taip atsakyčiau. Tai yra įmanoma. Išgyvenama. Ar tai yra patogu? Taip. Daugybė kabliukų. Reiškia, patogu, jeigu viskas veikia, infrastruktūra veikia. Tai Suomijoje jinai veikia, o apie Lietuvą turiu šiek tiek kitokią nuomonę. Gerai, bet ne visada veikia. Tarp Suomijos ir Lietuvos dar yra Latvija ir Estija. Taip. Gal galite palyginti? Galiu palyginti. Sakyčiau taip, infrastruktūros kaipo tokios užtenka. Taip, kad važiuoti tokius atstumus, dabartiniai šio laikiniai automobiliai tai leidžia, tie atstumai, kur ir įkrovo, sakykim, kad tai bus lėčiau nei su įprastu automobiliu, irgi ganėtinai aišku, nes reikia praleisti nemažai laiko įkraunant Taip. Baterijas. Ar tai yra smagu, tai labai priklauso, kur yra na, įkrovimo vietos ir ką galima veikti tose vietose. O iš tikrųjų, papasakot, ką galima ten veikti be to, kad laukti? Jeigu mes paimtumėm lietuvišką infrastruktūrą, tai galim dažnai pamatyti, na, greitkelėje, ten Kaunas, Klaipėda, stovinčią stotelę, kuri Taip. Yra niekur. Ten ant kalnelio važiuoja, sustoja niekur. Nu, geriausia atveju tūlikas. Suomijoje, ypatingai tą tinklą, kurį mes pasirinkom, visada yra didžiausi ten shopping mallai, ten dar kažkas. Nu, nežinau, įdomu, neįdomu, bet 37 kavinės ar dar kažkas gali pavalgyti, paveikti. Mes priaugom daug kilogramų, nes reikėjo labai dažnai ir daug valgyti. Tai tas yra iš tikrųjų smagiau, kai visa infrastruktūra sukurta ne šiaip tuščioje vietoje Taip. Ir ten tiesiog sėdi lauki tam automobilyje, nes šalta. Pats didžiausias iššūkis ir nepatogumas, kol kas, aš manau, kad tai tikrai yra ne raketų mokslai tai ištaisyti gyvenime, tai yra nepatogumas sumokėti. Jeigu mes visi esam įpratę, ten niekur nėra nemokamos Taip. Elektros, tą reik žinoti, jeigu kas nors galvoja, kad čia kažkas nemokama, tai ne, viskas kainuoja. Bet sumokėti yra ypatingai nepatogu, nes kiekvienoje vietoje, kiekviename naujame tinkle turi atsisiųsti naują programėlę, ta programėlė yra suomių kalba, ten dar kažkas ten neprisijungia, pasijungia, įdėk ten ką valgiai pusryčiam, nu, vienu žodžiu, daugybė dalykų, kurie yra nepatogus, ir, aišku, juos galima kažkaip suvesti į tą vieną. Aš visą laiką klausiu tų infrastruktūros didžėjų, kame čia reikalas, kodėl negalima taip kaip nu, degaliniai dyzelio, bet kur Afrikoje, kur tik nori, Pietų Amerikoje, kokioj ten bebūtum skyliai, ateit su kortele arba bent jau su to banknotėliu to šalies, susimokėt, prisipilti ir važiuoti. Ne, niekada niekaip čia žinai. O ką jie kodėl? Atsako, kodėl? Nežinau, neturi atsakymų, ten kažkas dėl saugumo, nes, nu čia įsivaizduokit, vėl čia tik kūryba, kuriasi visą tai tie tinklai, kuriasi, kiekvienas ten saugo savo kažką. Ir kiekvienas galvoja, turbūt aš būsiu didžiausias, tegul kiti daro tai kaip aš. Burtai, ten privažiuoju ir ten burtai tokie. Aš į Suomiją važiuodamas ėjau į vietinės Maximos
reiškia, pas kasininkę. Sakau, žiūrėk, moterė, padėk man, nes nu, aš neperskaitau suomiškai, kur ten English, aš nerandu, nu, ir nėra, realiai. Ir man, mes dviese ten įveikiam tą užduotį kasininkę, man, nu, nes aš suomiškai neperskaitau. Vadinasi, reikia ne tik įsilavinimą, bet ir draugų turėti. Taip, socialinių įgūdžių. Reikia tiesiog eit bendrauti, tai viską gerai. Gerai, bet mes dabar kalbam labiau apie Suomiją. Man visgi įdomu ir tos dvi valstybės tarp Suomijos ir Lietuvos. Lyginant su Lietuva, Latvijoje, pavyzdžiui, konkrečiai. Turbūt nei geriau, nei blogiau, kadangi automobilis panašiai važiuoja bent jau 200 ar 300 km vieną įkrovą, tai... Įjungus kondicionierių, šviesas ir klausant radiją? Tai dabar žiemą, tai kad virkščiai ten reikia ne kondicionierių, ten šildyti reikia, kas yra dar blogiau. Taip. Nu, energetiškai taip. Automobiliui, tai... Kokiu greičiu maždaug važiuoja? Maždaug važiuoja tose šalyse, kurias paminėjot pagal kelių eismo taisyklės, nes nelabai privažiuosi net ir su greita ir kitokia mašina, nes labai daug kontrolės, labai daug, tiek Latvijoje, tiek Estijoje labai daug kontrolės ir jinai yra ir jinai veikia. Taip. Tai važiuoja 90. Ir 300 km nuvažiuoja? 200. Žiemą 200 panašiai, 200 gal 20, nes niekadgi net važiuoja visiškai ant ausų tenais, nu, kad nieko neliko ten, o baigėsi traliukas LT, laba diena. Nu, nelabai. Aš visą laiką pagalvodavau apie tokią tarsi smulkmeną, bet labai svarbią. Gerai, juk neretai elektromobilių vairuotojams ištinka ta bėda, kai jiems, va, ką tik paminėjo, pasibaigė įkrovą ir jie sustoja vidury niekur. Ar yra tai buvę? Tai čia kolegė. Man yra buvę du kartus. Taip. Lietuvoje. Tai dabar jau pasakau. Tai pirmas kartas buvo pačioje pradžioje, kai tik pradėjau vairuoti elektromobilį. Tas nelabai įdomu, o dabar kaip? Aš tiesiog nesugebėjau apskaičiuoti tinkamai taip. Greičio, kaip sakė Vitoldas, tai yra labai svarbu, planuojant, kiek tos energijos tau pakaks. Tau rodo elektromobilis, kad dar liko, tarkim, 30% baterijos, bet jeigu tu spaudi taip. Ir važiuoji autostrado 130, tai jau nebe 30 lieka, o kur kas mažiau. Taip, o antras kartas buvo dėl infrastruktūros netobulumų, buvau taip. Puikiai apskaičiavus, kiek man užteks kilometrų, atvažiavau į tą stotelę, kur tikrai galvojau pasikrausiu ir ji neveikia. Gerai, tai ką tada daryti? Tada skambinau operatoriui, stotelės informavau apie problemą. Iš kuris telefoną radot? Ten yra ant užrašyta, jeigu kažkokios problemos, paskambinkit. Aš paskambinau, sakė, labai ačiū, kad mūsų informavot, už 3 darbų dienų išspręsim. Tai gerai, jų problemą jūs išsprendėt, o jūsų problema? O mano problema taip ir liko. Man nebepakako tos energijos, kuri likusi, nuvažiuoti iki sekančios stotelės ir aš nebeturėjau ką daryti, tik tai kaip kviesti tralą. Jeigu gerai atsimenu, kad tie tralai netaip pigiai kainuoja. Taip, man tada kainavo 50 eurų. Jūs juokavote, šiandien turbūt sumokėtumėt su vienu nuliu. Nu, jeigu tau į draudimą įskaičiuo, tai beje, okay. Buvo kasko draudimas, kuris nuvežė ne iki mano galutinės stotelės, kuri buvo Vilniuje, bet iki artimiausios krovimo stotelės. Tai tada reikėjo dar ten pakrauti. Tai elektriniai automobiliai yra mūsų ateitis, kad ir kaip dabar tai atrodo avantiūra, kažkoks nuotykis, entuziastų pomėgis. Mes jau turėjom vieną laidą apie elektromobilius, kur labai gražiai mums pasakojo įvairius būdus, hibridus ir visus kitus amplagus ir visus kitus būdus. Kaip tą daryti, bet aš tada sakiau ir dabar paklausiu jūsų. Tada klausiu ir jūsų paklausiu. O jums netrodo, kad kol kas tie elektriniai automobiliai važiuoja kūrenami anglimi? Aš tiesą sakant, prieš laidą bandžiau domėtis, ar yra statistika, kokia elektra paduodama į krovimo stoteles, ar ji tikrai žalia, tai gavau atsakymą, kad tokios statistikos nėra vedama, bent jau apibendrintos. Ką mes galime žinoti, tik tai jeigu elektros tiekėjas, kuris aprūpina tą stotelę, turi sertifikatus, kad ji yra iš atsinaujinančios energetikos pagaminta, tik tokiu atveju galim tikrai žinoti, kad absoliučiai švarus yra mūsų transportas. Tai yra ilga grandinė, ar ne, pati pradžia yra labai svarbi ir kad visa grandinė veiktų ekologinėje sistemoje. Tai bet kokia atveju elektromobilis tarsi yra kaip ateities automobilis, kada nors vis tiek visa ta grandis bus tokia tvari ir saugi.
Tai laimei Lietuva, būdama Europos Sąjungos dalimu, užsibrėžė labai ambicingus tikslus. Aišku, norėtųsi, kad jie būtų greičiau įgyvendinami, negu tuose planuose išdėstyti. Tai planas yra 50-aisiais metais 100% švarios elektros energijos pagamintos iš atsinaujinančių, 30-aisiais metais berods 50. Tai mes jau turime dabar labai greitai plėsti vėjo, saulės ir visą kitą atsinaujinančią infrastruktūrą. Pakalbėkime apie jausmą. Sakykime, buvo laikas, kai kuo galingesnis automobilis, kuo daugiau, kaip net pirmas, gal kiek litrų galingumo, ar ten kiek arklio jėgų, tuo tas žmogus, savininkas automobilio jautėsi didesnis, svarbesnis, tarsi jo statusas didesnis. Koks šiandien statusas ir jausmas važiuojant elektromobiliu? Aš asmeniškai jaučiuosi labai gerai, nes iki šiol, kai tekdavo važiuoti asmeniniu automobiliu, jausdavau, kad aš darau blogą darbą, kad aš nusikalstu. Gal aš galėjau rinktis viešai, gal galėjau rinktis geležinkelį, bet va to nepadariau, tai nes esu egoistė. Ir taip. Gal jūs važiavo 4 litrų galingumo automobiliu? Aš vairavau Nissan Micra, tai nežinau, kiek nelabai. Ten... Nelabai. Nebūna su 4 litrais, nebent pats susimontuoji. Bet dabar tikrai jaučiuosi mano savijau, tai yra ženkliai geresnė. Bet su kuo tikrai susiduriu, tai su tuo skeptišku požiūriu iš daugelio aplinkinių, kurie labai nepatikliai žiūri dėl įvairiausių stereotipų ir netgi, sakyčiau, kartai šaipos iš tos mano kelionės ir pasiryžimo skirti daug laiko, skaičiuoti, kaip sakiau, planuoti ir panašiai. Gal jūs tiesiog neturit gyvenime ką veikti? Kiek laiko turit laisvę, kad galite sau leisti? Deja, bet bandau suderinti. Tai. Suderinti viską gyvenu daugiabučiame name, ne nuosavame. Kaip kraunate? Kaip kraunate? Tai tenka krauti viešuose stotelėse ir ten taip pat yra labai daug iššūkių. Atvažiuoji, stotelė užimta, reikia palaukti, kol kažkas pabaigs krautis, patrauks. Arba būna tokiu atveju su dalyjimuose platformų automobiliais, pavyzdžiui, sparkais, kurie tiesiog paliekami ten, net nepradedami krauti, nes ten yra rezervuota elektromobiliam parkavimo vieta. Matyt, žmogus nenori ieškoti kažkur kitur, palieka, numeta tą mašiną ten, tau reikia krautis ir tu tiesiog negali, nes nėra vietos. Jūs kaip vairuojantis elektromobilius, kokiem žmonėm patartumėt juos įsigyti dabar pat, o kokiem, palaukit dar truputėlį? Aš žinau, kam reikėtų dar būti truputėlį palaukti, kad jeigu galvojate, kad su tuo pačiu automobiliu galėsit ir keliauti, važiuoti visur, ne, dar turbūt nereikėtų. Jeigu gyvenate būtent daugiabutyje, nemanau, kad irgi yra gerai išspręstas kažkoks klausimas. Yra valstybių, kurios pradėjo pakankamai sklandžiai spręsti. Nebent turėtum garažą ar parkingą. Ne, tai čia jau visiškai, čia tas nesiskaito, nes aš, sakykim, skirtingai, nei kolegai, aš niekada gyvenime nesukrovęs to elektromobilio ne namie. Aš net neįsivaizduoju, kokia ten eilė ar kur ten kas nepatogu, aš nežinau. Nes aš kiekvieną vakarą grįžtu, įjungiu, turiu ne tai, kad ten rozetę, turiu stotelę įkrovimo, kuri įkrauna ganėtinai greitai. Tai man visiškai nesvarbu to, nei tos eilės, nei ten dar kažkas. Taip. Bet aišku, kad jeigu reikėtų važiuoti toli kažkur, tai nevažiuoja su manim mano namai kartu, tai aš turėsiu irgi kažkur sustoti. Tai kai sustoji, tai susiduri su tom pačiom neveikiančių stotelių problemom, eilėm, arba ten Palangoje, mes atvažiuojame į Palangą, yra pora stotelių, ten bičas atėjo, mašiną pastatė ir nuėjo į pležą. Nu ir ką? Jis į pležą. Tai dabar nuo naujų metų, naujos taisyklės. Kai galima... Kaip gabalus tos automobilius, kuris... Nežinau, bent jau galima skambinti, gal nutems, ar kažką, bet ten dar atjungti negali, tai vienu žodžiu, yra čia tokių reikaliukų. Gerai, paklausiu kitą dalyką. Pavyzdžiui, aš vis galvoju apie iškastinį kūrą, kai galvoju, tai galvoju, ar užteks anglies, jau jinai tarsi baigėsi, ar užteks dujų, ar užteks naftos, ir staiga ateina mintis, ar užteks tos elektros. Jeigu visi pradėsim viską elektrą, jūs įsivaizduojat, kokie kiekiai elektros bus reikalingi visam pasauliui, globaliai. Kurios dabar jau trūksta, taip, jos kaina be galo kyla. Ir bio, sakykime, atominė energetika nėra tokia saugi, ar ne, tarsi taip labai rezervuota ir atsargiai, iš kur mes gausim tos elektros? Nežinau. Tai tokių skaičių, man teko matyti skaičių, kad Lietuvoje 30-ais metais reikės tik elektromobiliams, vien elektromobiliams, 17% elektros energijos. Kiek šiandien reikia? Dalies. Šiandien nėra statistikos tikslios, kiek mes būtent elektromobiliams naudojam, bet tikrai 17 procentų visos Lietuvos elektros energijos. Taip, jeigu modeliuojant pagal tai, kiek turėtų atsirasti elektromobilių. Tai tada ir atsakykite, iš kur mes jos gausim?
Aš matau vienintelį kelią, tai yra atsinaujinančios energetikos plėtra. Branduolinėsim dviračius dinamo namie. Žirkienus veisim, kad ratukus tiesiogtų. Turėtume pastatyti jūroje, kuo daugiau vėjo jėgainių. Bet negražu yra, žmonės sako, tai yra vaizdinė tarša. Čia tikrai galima ginčytis ir tikrai šitie ginčiai turėtų būti griežtai išspręsti mano galvo valstybė, sudėliojant prioritetus. Tai kas visgi yra šiuo metu prioritetas? Ar neprarasti komforto, kurį turime apsirūpinant švarę elektros energiją, ar toliau teršti, vėliau mokėti daugybę pinigų ir savo sveikatos kaštų ir infrastruktūros aprūpinimo, vardant to kraštovaizdžio taršos mistinės, kuri vieniems tarša, kitiems grožis. Na, bet jūroje juk irgi yra gyventojai, kurių namus kažkas sugriausta, statant ten tuos visus, iš ko mes elektrą gausim. Turiu to menį ekosistemus, visos jūros, jas paveiks, bet tikrai minimaliai. Palyginus su tuo, kiek veikia anglies deginamos naftos ir taip toliau. Elektromobilius pagaminti irgi kainuoja, ištekliai brangsta. Pasaulis globaliai ištekliai brangsta. Ar yra paskaičiavimai, kiek yra, pavyzdžiui, pigesni elektromobiliai, lyginant su vidaus degimo varikliais varomais automobiliais, jų gamyba, kaštai, yra tokie skaičiavimai? Nebus jie pigesni, niekaip nebus pigesni, nors, aišku, technologiškai žiūrint, jie yra paprastesni, nes vidaus degimo variklis pats iš savęs yra sudėtingas agregatas. Bet šiek tiek peršoksiu į tą elektros gavimo ar elektros užtekimo viskam temą. Tai čia turbūt visai ne man klausimas, bet aš esu tokią paskaitą girdėjęs, pakankamai žmonės protingi ir įsigilinę į tą temą pasakojo, kad didžiausia bėda yra tai, kad poreikis elektros yra labai koncentruotas. Nes dažnai būna, kad reikia vienu metu. Nu, ten gamyklom reikia dieną arba ten kažkam reikia naktį. Ir tiek yra smart visokių dalykų dabar išradinėjama, ta linkme, kad tas kiekis, kurio pasakoma, kad vat reikės tiek elektros, kad važiuotų tiek elektromobilių, apie tai nieko nepasako, kada reikės. Nu, jeigu reikės vienu metu, niekaip, neužteks. Taip. Bet ir tai yra kūriamos tokios sistemos, kurios išskirsto ten, akumuliuoja kažkur kažkas, srautus valdymas. Aš to tikrai nesu čia ne mokslininkas, ne dar kažką, bet aš klausiau tą pakankamai suprantamai žodžiais aiškinama sistema, kad nu, galiu tikėti, kad tie skaičiai, apie kuriuos kalbam, apie tie trūkumai elektros, nu, tai nėra, va, tai plikai turi būti suprantami. Aš manau, kad ten daug yra išeičių ir daugybė sprendimų. Ar Dakare važinės elektromobiliai? Tai jau važinėja. Jau važinėja? Taip, jau važinėja. Gana senai važinėja, nebūtinai labai sėkmingai, bet jau važinėja. Ieva, sakykite, o kokią dalį šiandien pagaminamos elektros sudaro elektrai iš atsinaujinančių šaltinių? Tai šiuo metu apie 23-5%. Čia Lietuvoje? Taip. Tai yra nedaug. Vakarų Europą? Tai yra nedaug ir blogiausia yra tai, kad mes didžiąją energijos dalį importuojame, o ne gaminame pas save. Tai reiškia, kad mes esam priklausomi nuo kitų valstybių, nuo situacijos ten ir esame nesaugūs. Dėl to tikslas turėtų būti kuo daugiau energijos gaminti patiems ir gaminti šalies viduje. Tai ir tikslinu klausimą, o kiek tos energijos šalies viduje mes patys pagaminame procentais? Na, dabar ta dalis auga kartu su naujom schemom, kurios pristatomos ir gana inovatyvios Lietuvoje. Pavyzdžiui, gaminantys vartotojai, tai yra tie žmonės, kurie patys pagamina ir patys suvartoja tą elektros energiją. Čia konkrečiai kalbant apie saulės elektrinės ir jų parkus, kai tu gyvendamas daugiabutyje gali nebūtinai turėti ant daugiabučio stogo elektrinę, bet ją nusipirkti už kelių šimtų netgi kilometrų ir gauti tą energiją į savo namus, na, nebūtinai tą pačią, bet jos dalį. Tai Lietuvoje yra žengiami žingsniai, bet tai dar nepakankami, kad mes tuos skaičius pamatytume kuo didesnius dabar. Bet jūs klausimą girdėjote, ar ne? Girdėjau, bet negaliu atsakyti. Dabar nėra paskaičiavimo, ar jūs kol kas nežinot, kiek procentų pagaminamos energijos yra tiesiog Lietuvoje? Čia ko gero kiti kolegos tiksliau atsakytų, nenoriu. Gerai, mes to ir pakalbėsime su kitais kolegomis. Ačiū Jums, kad atvykote į laidą. Mes tęsime laidą ir netrukus sužinosime dar daugybę įdomių dalykų apie elektros energiją, vėjo jėgainės ir kitus dalykus.
Dabar daugelis sprendžia, kokį vis dėlto elektros tiekėją pasirinkti. Mes nusprendėme pasidomėti, ar elektros tiekėjai siūlo ir žalią energiją. Ir ar toks pasirinkimas sutaupytų mūsų pinigų, ar kaip tik padidintų jų išlaidas. Elektros tiekimo įmonės pastebi, kad dalis vartotojų išreiškia norą, jog jų gaunama elektra būtų žalia. Tai reiškia pagaminta saulės, vėjo ar hidroelektrinėse. Jeigu privačių vartotojų, tai sakykime maždaug kas penktas, yra ta norą tokia išreiškęs. Turbūt kas antras, nes vat, praėjusiais metais kiek tiekėme, ne, kiek sutarčių pasirašėme, jau kaip nepriklausomas tiekėjas, tai maždaug pusė visos energijos buvo iš atsinaujinančių išteklių. Yra vartotojų, kurie šiuo metu yra jau užsisakę. Tai šiuo metu tai nėra didelis procentas, maždaug apie 1,5% perlas energija vartotojų yra užsisakę žalią elektrą. Elektros tiekėjai sako galintis užtikrinti vartotojų, kad jų gaunama elektra bus iš atsinaujinančių šaltinių. Tai įrodo atitinkami sertifikatai, kurios elektros gamintojai ir tiekėjai turi. Tačiau iš dalies dėl šių sertifikatų žalia energija vartotojams tampa brangesnė. Jeigu klientas nori žalios elektros, tai tiekėjas tikėtina už papildomą mokestį, jam išduoda sertifikatą, kad taip jam tiekiama elektra yra pagal tą kilmės garantiją, būtent yra žalioje. Jis, aišku, vėlgi ta kaina svyruoja ne tiek žalių sertifikatų, kiek pačios elektros, bet maždaug apie 5% papildomai tai kainuoja. Už žalią elektros energiją. Kai kad žalioji elektra neturi kainuoti papildomai, šita elektros energija jinai neateina su papildoma kaina, jinai kainuoja tiek, kiek vidutiniškai rinkoje ir galbūt šiek tiek galiu užbėgti įvykiam už akių ir aš tikiu, kad galiausiai žaliosios atsinaujinančios elektros energijos kaina, jinai netgi gali būti ir mažesnė negu standartinė rinkos kaina. Kalbinti elektros tiekėjai sakė, kad už žalią elektros energiją gali tekti primokėti eurą ar kelis centus už 100 kWh. Kai kurios įmonės taiko įvairius pasiūlymus. Pavyzdžiui, pasirinku žalią energiją, ji nieko nekainuos kažkiek mėnesių. Tiekėjai tikina, jei bus daugiau sąmoningų vartotojų, atsinaujinančios elektros pajėgumai bus plečiami. Kodėl patys naujant energetika kainuoja šiek tiek brangiau? Natūralu, kad tiek nekainuoja, nes reikia investuoti patiminiai taškai. Tai čia toks yra kaip ir kvietimas ar sąmoningai, tai tiem vartotojams nėra pareigos. Čia yra toksai sąmoningumo klausimas, ar mes norim ar ne. Tuo daugiau to žalios elektros reikia pagaminti, tuo daugiau mes įsitraukim papildomų pajėgumų vystymą. Yra, reiškia, nepakankamas kiekis elektrinių arba įrenginių, na, kurie gamina tą atsinaujinančią energiją. O likusi dalis dar gaminama ir iš kitų šaltinių, tai ypač ir Europoje vis dar ne, yra gana nemažai tos elektros pagaminama iš tų, nu, nelabai gerų, pavadinkime, klasikinių būdų, ar ne, o reiškia tai, kas gaminama iš hidro, vėjo ir saulės, yra ribotėje kol kas. Ir dėl to matyt, kai kurios šalys, tame tarpe ir Lietuva, irgi labai daug dėmesio skiria būtent statybai tų atsinaujinančios energijos gamybos būdų įvairių. Kad daug vartotojų renkasi kitais keliais keliauti, tas pačius saulės parkus arba saulės jėgainės ant stogų. Jūs sakau, žalesnio varianto nėra. Pernai beveik 7000 gyventojų nusprendė įsirengti saulės elektrines ar įsigyti saulės elektrines iš saulės parkų. Valstybė jiems išmokėjo daugiau kaip 16 milijonų eurų kompensacijų. Lietuva turi ambicingą tikslą iki 30 metų turėti gaminančių vartotojų, tai yra vartotojų, kurie savo namų ūkiuose pasigamina žalią elektros energiją, trečdalį. Tai yra apie 500 tūkstančių gaminančių vartotojų iš viso. Valstybė kompensuoja 323 eurus už 1 kW elektrinės galios nepriklausomai nuo to, ar elektrinė įrengiama ant stogo, ar įsigyjama iš saulės parkų. Pernai dėl kompensacijos kreipėsi daugiau kaip 4000 gyventojų. O kaip gyvėjo energetika? Kodėl privatūs vartotojai neįsirengė vėjo jėgainių? Vėjo energetika yra specifinė, jog reikalauja didesnės priežiūros ir įsirengti yra truputėlį sudėtingiau. Tai sakyčiau, kad namų ūkiai ir fiziniai asmenys tikrai žiūri palankiau į saulės energetiką. Vėjo elektrinės yra kiek sunkiau įrengti negu saulės elektrinės. Nustatant, tai tos vadinamosios mažesnės vėjo elektrinės yra apie
nuo 20 vatų iki kokio 100 kilovatų. Tai vis tiek jas rekomenduojama kelti bent jau į 20 metrų aukštį, kad jos būtų efektyvios. Mažosioms vėjo elektrinėms kilovatų reikia nuo 2,5 kokių 7 tūkstančių eurų. Na, tai jeigu mes paimtumėm, pavyzdžiui, namą, kuris būtų kiek didesnis negu įprastas, tai tos investicijos būtų apie 25-70 tūkstančių eurų, dėl to nes tam namui reikėtų 10 kilovatų galingumo turbinos. Jeigu sąlygos vėjo yra tinkamos ir jeigu aplinkui nėra miškų ar aukštų pastatų, kurie užstotų vėją, tai tikrai ir apsimokėtų statyti vėjo elektrinę. Prieš galvojant, mąstant iš tiesų apie atsinaujinančios jėgainės, ar tai būtų saulės ar vėjo įsirengimą elektrinės, reikėtų būtinai pasitikrinti su energijos skirstymo operatoriumi ESO dėl galimybių šitą jėgainę ir jos pagamintą energiją prijungti prie skirstomojo tinklo. Tai šita problema iš tikrųjų nėra dažna, bet itin retais atvejais pasitaiko, kai gyventojams įsirengus arba norint įsirengti didelės galios elektrinę, kyla bėdų prijungiant ją prie tinklo, nes tiesiog tinklas nėra toje vietoje pajėgus priimti tą energiją arba reikalinga rekonstrukcija. Skaičiuojama, kad šiuo metu Lietuvoje apie 14 tūkstančių vartotojų gaminasi elektrą patys iš atsinaujinančių šaltinių, didesnė dauguma iš saulės. Kiek vartotojų pasirink žalėje elektrą pasirinkė elektros tiekėją, parodys laikas, tiksliau elektros rinkos liberalizavimo trečiasis etapas, jo pradžia 2023 metų sausio 1. Įsirengti savo saulės elektrinę ant savo būsto stogo skamba kaip utopija. Tačiau kiek valstybė skatina tokias iniciatyvas, kiek sutaupytumėm energijos, o su kokiamis kliūtimis susidurtumėm, apie tai pakalbėsim šiandien studijoje. O studijoje šiandien dar svečiuojasi Romas Grigalis, kuris įsirengė saulės baterijas, ir Karolis Bužinskas, saulės elektrinių ekspertas. Tai norėjau paklausti, Romai, jūs ant savo namo stogo įsirengėte saulės elektrinę. Kas paskatino tokį sprendimą, tarsi galvojimas apie žalesnį pasaulį ir tvaresnį ateitį? Gal labiau savanaudiški tikslai nori sutaupyti. Kaip viskas paprasta ir netikėta. Kiek jie pasiteisino? Nu, vat kaip tik metai praėjo po saulės elektrinės įsirengimo ir padariau skaičiavimus, kad grubiai 400 eurų per metus taupose. Tai visai solidi suma? Taip, kokia tai yra... 600, atsiprašau, kad 600. Dar geriau, bet kokia tai yra procentali dalis nuo viso sumos? Nu, sakykime, jeigu paversti kilovatvalandės, tai aš sunaudoju 800 kilovatvalandžių per mėnesį, tai reiktų čia padaugyti iš 12, o... 9600? Taip, ir panaudoju elektros energijos iš tinklų tik tais 334 kilovatvalandės. Supratau. Ne viską spėjau suskaičiuoti, bet iš esmės supratau. Tai čia apie pinigus, bet... O įsirengus saulės elektrinę, ar sunaudojate dabar daugiau energijos? Taip, pradėjau sunaudoti. Nebetaupot? Tikriausiai taip, nes kažkaip tai gyvenimas yra toks, kad... Kaip pigiau, tai daugiau, ne? Tiesiog keičiasi gyvenimas ir elektros sąnaudas iš tikrųjų ūkyje tik tais didėja. Vat kai įsikėliau į savo namą 16 metais, jos buvo vienokios. Taip. Dabar atrodo jau ir lemputės pirkė, tas taupės ir panašiai. O elektros panašiai. Vis tiek daugiau? O elektros vis viena daugiau. O jūsų gyvenimo būdas pakito, ar net ir būdas tas pats? Tai gal elektros kaina kyla? Taip, elektros kaina pakilo iki kažkur 50%, bet lyginant 16 metus ir 21. Tai klauso žiūrovai Romo, kaip jam šauniai sekasi įsirengus saulės elektrinę. Koks būtų jūsų patarimas? Nuo ko pradėti, į ką kreiptis, į ką atkreipti dėmesį? Taip, tai norint įsirengti elektrinę saulės, tai visų pirma, mus apriboja trys esminiai kriterijai. Tai ką reikia įsivertinti? Tai pirmas, kiek elektros yra suvartojama per metus?
Na, mes žinom, pavyzdžiui, Roma suvartoja 9600, ar ne? Tai reiškia, jam tinkama bus 9,6 kW galingumo elektrinė. Nemanau, jam reikia galvoti į priekį, nes, sakė, elektros naudoja kiekvienais metais vis daugiau. Tai elektromobilį planuoja įsigyti. Tai 10, 15, 20, nesvarbu, bet tai elektrinė turi būti ne mažesnė negu vat, šitas suvartojamas, ar ne? Tai paprasta labai matematika. Antras kriterijus, kuris riboja mus, tai įvado galingumas. Tai negalima įrengti elektrinės galingesnės negu įvadas yra namo. Tai va, tai šitas mūsų apriboja ir trečias. Tai yra, ką gali reikti ir įvada keistis tada? Pasikelt galingumą, jo, bet tai nėra sudėtinga, viskas yra labai labai elementaru. Gerai, nuraminu. Taip, ir trečias tai yra stogas mūsų, arba žemės plotas, kur mes norim statyti elektrinę. Tai trys esminiai kriterijai ir su jais kreiptis rekomenduoju bet kurį iš rangovų esančių rinkoje ir tikrai jums padėkos už tai, kad jau padarėt pagrindinius namų darbus. Ir išklausinės kitų klausimų ir greičiausiai pasiūlys kažką. Grįžtam prie tų piniginių reikalų, jūs, kaip paminėjote, savanaudiškumas gerąją prasme lėmė įsigijimą tos tos naujosios elektros energijos, bet kiek jums atsiejo elektrinė statyba, įsigijimas? Nu, nepaminėjau, kad dar labai svarbu vaidmenį suvaidino ir tai, kad visgi yra paramai. Taip. Tai gerai, iš eilės, išgliaudykim tą riešutėlį. Jūs paminėjot, kad per metus sutaupėt 600 eurų, ar ne? Kiek kainavo įsigyti tą elektrinę? 8,5 tūkstančio eurų. Kiek gavote paramos? 4 tūkstančius. Tai grubiai tariant, 4,5 tūkstančio eurų jums kainavo elektrinė ir per metus tarsi jūs sutaupėte 600 eurų. Tai taip, 8 metus? Sutaupiau praeitais metais, dabar elektros kaina kyla. Tai sutaupysit mažiau? Sutaupysiu tiek pat, daugiau sutaupysiu. Daugiau, supratau. Bet netgi jeigu, nežinia, kas bus po 3-5 metų, taip. Jeigu, sakykime, vidutiniškai būtų taip, kaip yra dabar, tai per 8 metus jums tarsi atsipirktų tą įsigytą elektrinę. Tada klausimas, kiek ta elektrinė tarnauja? Čia vat specialistai daugiau pasakytų. Gerai, kreipkime į specialistus. Čia klausimas man labiau būtų. Taip, tai iš esmės tokių senų elektrinių dar Lietuvoje nėra, kad pasakyti, kiek jos laiko tiksliai tarnauja, bet gamintojai patys teigia ir duoda garantijas iki 25 metų. Tai, kad elektrinė veiks nesilpniau negu 80% jos pradinės galios. Tai reiškia, nu, teoriškai apie 30 metų galima ramiai planuoti, kad jinai veiks. Gerai, tai grįžtame atgal, tai galima teikti, kad po 8 metų, net nesvarstant apie tai, kad jūs vis daugiau sunaudojate energijos, bet, sakykime, jeigu išliks toks pat energijos sunaudojimo kiekis, jūs 9 metais jau galite turėti realią apčiuopiamą naudą, ar ne? 9 metais, ar neprotingiau tuos pinigus padėti į banką, uždirbsi daugiau? Tai kad vertinant šiandieninę situaciją, čia ekonomistų reikėtų jau klausti. Nu gerai, akcijų bet viskas tiesiog brangsta ir pinigų vertė krinta, o norisi savo gyvenimo kokybę gerinti, tai geriau, aš tai linkęs investuoti į savo ūkį. Taip, į savo gyvenimo kokybę savo, ir gerą jausmą tame. Taip. Bet Romai, jūs gyvenate name, ar ne? Taip. Karolio, ką daryti tiem, kurie gyvena daugia būtyje, bet irgi nori vat, turėti savo elektros elektrinę, saulės elektrinę. Saulės elektrinę, taip. Tai šita problema irgi yra išspręsta, jau gerus 2 metus jinai yra, sprendimas yra, tai yra nutolusios saulės elektrinės. Tai saulės elektrinių rangovai, tokie kaip mes, statome didelius parkus, dideliuose žemės klypuose ir jų dalį galima įsigyti būtui, namui, nesvarbu, ir tą elektrą naudoti bet kur. Tam... Aš skaičiavau, kad turiu tokią informaciją, sudomėjęs apie tai, kad visai apsimoka ir labai nemažai sutaupai įsigijęs tos nuotolinės energijos. Taip, apsimoka šiek tiek mažiau negu statant nuosavo namo, nes nuosavo namo tu nu, nemažai elektros naudoji iškart, momentiškai. Taip. O iš parko visai jau bus su to pasaugojimu, vadinkim. Tai va, tai... Visa bėda, kad iš karto reikia sumokėti tos pinigus. Taip, tas perdavimas ar pasaugojimas, jisai bus iš karto automatiškai. Bet man iš kitos pusės, vat, klausau, piešiasi vaizdas, kaip nebėra pievų, nebėra laukų, yra tik tai visur ten tos elektrinės išdėliotos. Kur jūs statote tas saulės elektrinės? Kokiuose tai plotuose? Tai atrodo, kad jos turėtų būti visur, bet jų nesimato. Tai jos, o tai kur jos? Jeigu aš gerai suprantu, tai jos statomos kaip tik tokiuose vietuose, kur negalima nieko auginti, kur negalima plėsti žemės ūkio, kur dirvožemis galbūt užterštas. Nebūtinai, jas galima naudoti ir žemės ūkio paskirties klipose statyti avelę. Tikrai gali ganytis tenais, bulvės irgi galima auginti, jos netrukdo saulės elektriniai. Bet iš esmės dabar parkai statomi taip.
pramoninės paskirties klipuose, dideliuose inžinerijos infrastruktūros klipuose. Mm. Nu, čia jau detalės. Tiesiog. Ten, kur jau blogiau nebeatrodys. Jo, ten, kur ir blogiau neatrodys. Nu, nežinau, kaip ką man asmeniškai tai gražiai atrodo labai elektrinė. Tada norėjau paklausti, gerai, jūs pasakėt, kad avys ir oškos elektrinėms nekenkia. Gerai paklausė atvirkščiai, ar oškoms ir avims? Ne, jom dar geriau, jom yra šešėlis, pavėsis, kur prisiglausti. Bet yra žmonių, kurie turi visokiausių mitų, tarsi tuos elektrinės skleidžia kažkokius neigiamus dalykus, kaip yra? Nu, neskleidžia. Neskleidžia jokių dalykų, jos kaip tik sugeria tuos dalykus, saulės siunčiamus ir į save ir iš to generuoja elektrą. Tada turiu jau bendresnį klausimą apie pagalbą. Paminėjo, kad kiek 4,5 tūkstančių jūs sakėt gavot paramos? 4. 4 tūkstančius. Kokia ta parama, jeigu procentais, kiek galima tikėtis paramos, norint įsigyti saulės jėgainį? Labai, šiaip parama yra fiksuota, jinai nėra pribuota kažkokiais procentais, jinai yra 323 eurai už kilovatą. Labai lengva atsimint pagal žymėjo Mazda 323. A, taip. Tai, va, tai ir kiek kilovatų įsirengsi, tokia bus ir parama. Ir aš pagalvoju, jeigu įsirengi tą tokią saulės jėgainę namuose, ar galima tikėtis, kad tau užteks to, kad tu pasigamini pats? Tikėtis galima tikrai, kad užteks, dėl to, aš sakiau, pirmas tas kriterijus, kiek taip. Suvartoji ir tada tokią stataisi. Bet tendencija yra ta, kad elektrinės turinti žmonės, jie iškart pradeda daugiau elektros vartoti natūraliai. Kodėl? Nežinau. Nes gali. Sakė, taip, bet iš tikrųjų, čia yra tas nes galiu? Nu, taip, tiesiog tada tu turi savo ir neturi to poreikio jausmo, kad reikia taupyti kažkaip. Tai kaip tai vyksta? Ta prasme, jūs naktį paliekat koridoriuose įjungti elektrą? Ar kaip tas netaupimas pasireiškia? Nu, aš tikrai nesugebu suvokti. Tiesiog mes mėgstam šiltai gyventi. Tai, ai, šildymas, supratau. Taip, ir jis duris atsidaro ten visur, kartu kitą kartą ir į koridorių šilumą išeina. Nu, tiesiog kai elektra nelabai... pigi, tai tu taip. Gali sau leisti tu sudėti. Apie negalvoti. Bet tuo pačiu metu tada gal apie tvarumą. Irgi mes mažiau kalbam čia, išleidi pro susitiksim langus. Susitiksim kitoje laidoje iš kito kampo pasižiūrėti tai. O iš tikrųjų, kam nerekomenduotumėt įsigyti? Kam nerekomenduotume? Piktam žmogui. Nu, turbūt, kur mažai elektros suvartoja. Kas yra mažai? Šiaip jo, kur mažai elektros suvartoja. Nu, bet irgi mažai, tai būtų iki 1000 kWh per metus. Gerai, standartinis žmogus turintis Vilniuje, sakykime, 3 kambarių būtų, ar ne? Taip. Apšildantis į dujomis, sakykime. Ar ne? Ar jam vertėtų? Kur grįžta vakare, pasikrauna telefoną, na, savo kompiuterį. Čia daugiau mažiau mano būtų apimuoti. Taip. Jo, bet... Neklasmeniško. Bet, jo, bet aš sunaudoju per metus grubiai tarp 4 ir 5 tūkstančių kilovatvalandžių. Kad ir kaip ten būtų dujinė viryklė ar kas, bet taip. Vis tiek kažkur ta elektra susinaudoja. Tai man jau apsimokas įsigyti nutolus saulės elektrinę 4 kažkur 5 kilovatų. Šiek tiek apie vėjo jėgainės. Kiek tų vėjo jėgainių šiandien yra Lietuvoje? Vėjo jėgainės nėra mano pagrindinė ir stiprioji pusė, bet kiek jų yra tiksliai nepasakysiu, bet dabar žinau tik, kad yra labai didelė problema ir esminis klausimas mūsų jūrinės vėjo jėgainės, parkai, mūsų 800 MW pajėgumai. Tai va, tai irgi vėl čia jie nėra iki galo išspręsti. Bet vėjo elektra yra irgi naudinga ir jinai yra gal net greičiau atsiperkanti negu saulė, kadangi... Kodėl? Kadangi, nu, vėjas yra stabilesnis energijos resursas, ar ne, jis yra statomas tos elektrinės jau ten, kur vėjas pastoviai yra, tai tuo pačiu ir jūrą išnaudosim, taip. Kur dar yra arba daugiau. Arba aukštynėje kokioje nors. Taip. Turiu dar klausimą apie tas saulės jėgainės, ar ne? Žmonėms, kurie ne viską supranta apie tai, gerai, tuo metu, kai lyja, apsiniaukia, gamina elektros? Gamina, taip. Tai silpniau? Tik silpniau, galite Romo paklausti. Romai, kaip ar nešalot, kaip žiemą dabar? Ne, taip, gamina energijos, tik aš galiu kiekvieną momentą, bet ir dabar galiu prisijungti prie savo jėgainės ir pasižiūrėti, kiek taip. Šiuo metu yra gaminama elektros energijos gerai, šiuo momentu. Gerai, per pilnatį. Praktiškai, nu, gamina, bet jau galima sakyti. Gamina? Taip. Tai ir vampyram tinka vadinas. Pilna tai vis tiek kažkoks mažas procentas, taip. Bet juda. Taip. Oho, o dar norėjau pasiteirauti, jeigu gatvėje žibintas, nuo pačio žibinto atgal dvigubą elektros gamybą vyksta? Vyksta. Ta prasme? Taip, jeigu yra šviesos šaltinis, koks jisai bebūtų, yra gaminama energija.
tik neefektyviai nuo Bet vis tiek, jinai, jeigu jinai yra ta lempa, ją vis tiek pasiima, ar bent kiek sugražina. Vis ne minusas. Vis ne minusas. Tai kiek, kiek reikia teritorijos, tai paprastai tariant, tokia būtinis klausimas, kiek reikia teritorijos išnaudoti iš savo 10 arų, kad tu apsirūpintum pilnai savo gyvenimo būti, kalbant apie namą? Jo, jeigu sakykime, šildaisi namą elektrą, bet kaip Romas, ar ne, tai iškart galiu pasakyti, reikia minimum 10 kW elektrinės ir tai bus apie 50-60 kvadratinių metrų ant stogo. Bet čia labai reliatyvus skaičius, nes moduliai jie kaip Lego dėliosis, jos mes galim kaip tik norim išdėlioti. Jie nebūtinai turi būti kažkaip tai vienoj. Ar dar negamina tų modulių šaligatvių, trinkelių? Teoriniai yra variantai, jo, ir pilotiniai, bet nelabai kol kas dar jų matom realybėj. Ar įmanoma pastatyti visą namą apdėliotą? Įmanoma, taip. Mūsų vienas darbuotojas kaip tik taip ir yra pasidaręs, ir stogas visas, ir sienos pasyra iš modulio apklijuoti. Ar jis tai sugalvoja per pilnatį? ne, jis tiesiog entuziastas yra. Ar yra kokie nors nešiojami gudresni tokie, tarsi mes žinom, kad yra baterijos, kurios pasikrauna nuo saulės, bet tokie gudresni renginiai saulės arba vėjo tokios lokalios su savimi nešiojamos? Yra, taip, yra maži saulės, kaip tai netiksliai neatsimenu vadinasi, bet tiesiog maži moduliukai, kurie 5 voltų ir 1 amperos srovę sukuria ir galima telefoną krautis, planšetę, ten nešiotis jos ant kuprinės, paplūdimį gulint. Yra sprendimai iš tie gana seniau. Žodžiu, mūsų ateitis yra šviesi, tiesiog ne to žodžio prasme. Ačiū jums už įkvėpimą ir pasidalinimą žiniomis. Dėkui. Dėkui jums. Mūsų reportažas apie tai, kad dabar daug kas diskutuoja, na vis dėlto, tai kokį tą elektros tiekėją pasirinkti. Ir ar elektros tiekėjai siūlo ir žalėją energiją. Ir ar toks pasirinkimas padidintų mūsų išlaidas, ar jas sumažintų. Norisi pakalbėti apie energijos vartojimą, ypač sąlytyje su pertekliniu vartojimu. Kada kalbam apie klimato kaitą, dažniausiai kalbam apie gamtos kataklizmus, temperatūrų pokyčius, šiukšlės ar vandens stygių. Bet nepagalvojam apie elektros energijos vartojimą ir jo įtaką aplinkai. Tai vat apie tai ir norisi šiandien plačiau pakalbėti ir kartu pasidalinant keletą patarimų, kurie sumažintų visą elektros energijos švaistymą. Tai vienas iš esminių aspektų yra tai, kad elektros energijos būtyje mes suvartojam labai daug, netgi daugiau negu pramonė ir nusileidžiam tik transportui. Jeigu atmetant šildymą, būtyje elektros daugiausiai suvartojame apšvietimui ir elektriniams prietaisams. Tai ką galime daryti, kad tie mūsų įpročiai pasikeistų? Tai labai skatinu pirmiausiai prisiminti pačius paprasčiausius dalykus, kad kištukai elektros turėtų būti paprastose, matomose vietose, kad mes mums susiformuotų įprotis ištraukti kroviklį iš kištukų. Jeigu to nedarysim, na, tai tikrai prieštaraus komfortui ir mūsų lindimas po stalu nėra pats smagiausias dalykas. Antras momentas, taip pat norėčiau priminti, kad jeigu turite namuose toršero, toršero statymo vieta yra taip pat svarbi, kad didėtų šviesos sklaidos laukas. Statykite į kampą, o ne prie sienos, viduryje kambario ir panašiai. Išnaudokite šviesą, šviesiai dažykite sienas, tai taip pat daugiau šviesos namuose turėsite. Dirbkite su žaliuzėmis, jeigu žiemos tamsiu sezonu, atverkite langus, daugiau prišils, mažiau šildymų reikės ir bus šilčiau. Naktį užtraukite, tai taip pat mažiau šilumos nutekės. Dar gal vienas toks paprastas patarimas, nepamirškite rinktis tokią būtinę techniką, kokios jums reikia ir kiek jums, na, įvertinkite, kiek iš tiesų panaudosite. Tai yra, kitaip tariant, nusipirkite per daug didelės, jinai automatiškai naudoja daugiau elektros energijos. Ir nepamirškite, kad šaldytuvas, pavyzdžiui, jisai turėtų optimaliai būti apkrautas 70%, tada jam nereikia vis naujai naudoti energijos, kad jisai būtų nuolat šaltas. Ne? Tai jeigu ir neturite ką dėti per daug iš šaldytuvo, tai dėkite šaltą vandenį tiesiog, kad būtų tam tikras užimtumas šaldytuvo. Didįjį pokytį energijos vartojime lemia tai, kad mes analizuoti pradedam
savo suvartojimą, jeigu mes pradedam analizuoti, kodėl šį mėnesį aš daugiau suvartoju negu praėjusį mėnesį arba šį mėnesį lyginant su praėjusiais metais, tada tiesiog atsiranda klausimai, sekimas ir iš esmės daiktų įžeminimas, ką reiškia, kad aš naudoju tiek ir tiek ir kiek kilovatvalandžių tai daugiau ar mažiau. Tai jeigu sekant elektros energijos suvartojimą, tai tada galima sutaupyti arba sumažinti švaistymą 7% plus minus. Aš manau, kad mes labai daug apie elektros energijos suvartojimą turim stereotipų. Kad jeigu naudojame energijos taupimą, tai reiškia, kad turėsim išjungti šviesą. Man norisi visada pasakyti, kad mums reikia naudoti energijos tiek, kiek reikia ir tiesiog neskatinti švaistymą. Dar kartą ačiū mūsų studijos svečiam, kurie šiandien spinduliavo visą gražią saulės energiją. Ačiū Juozui. Ačiū Emilija tau. Ir ačiū jums, kad žiūrėjote. Taip, ačiū mėly žiūrovai, tai ir norėjau pasakyti. Linkiu jums kuo šiltesnės žiemos tiesiog iš gamtos. Sudiev, susitiksime kitą savaitę. Iki. Iki.